Žodžiu, pirmas video, nežinau ką aš čia darau, bet istorija tokia. Prieš porą savaičių mano gyvenime įvyko įvykis, kuris truputį mane išmetė. Nepala, kaip yra? Žodžiu, išvertė iš vėžių. Prie viso to aš susirgau ir aš tapau truputį daržovę. Visas gyvenimas tapo tik Instagramas ir YouTube. Visiškai neturiu motyvacijos nieko veikti, nenoriu niekur eiti. Šiandien aš nusprendžiau viską pakeisti. Žodžiu, sergu dar biškį. Bet šiandien aš nusprendžiau viską pakeisti, tai galvoju, kaip geriausia viską būtų pradėti. Ir manau, kad geriausia būtų pradėti nuo socialinių medijų atsikratymo. Tai nusprendžiau, kad savaitę laiko pasitengsiu nenaudoti socialinių medijų su pora išimčių. Išimtis būtų naudojimasis socialiniais tinklais kažkokiais tai mokymosi tikslais. Tai pavyzdžiui universitetas ar tutorialas kažkoks ar šiaip koks edukacinis video. Bet aš negaliu naudoti socialinių medijų entertainmentui. Bet turbūt visiems kyla klausimas, kodėl tik savaitę? Tai iš tikrųjų planas yra atsikratyti jų visam laikui. Bet problema yra tokia, kad aš tai bandau padaryti jau labai ilgai ir man tiesiog neišeina. Ir nusprendžiau, kad turėčiau daugiau motyvacijos, jei tiesiog pasirinkčiau laiko tarpą, per jį filmuočiau savo experience'ą ir tiesiog pažiūrėsim, kas bus. Ar aš mirsiu? Ar aš išgyvensiu? Žodžiu, nežinau ką daugiau pasakyti. Tai diena prasidėjo paprastai, pavalgiau pusryčius, iš tikrųjų paenjoinau maisto, nežiūrėjau kažkokį garbage, kažkokius reelsus ten. Čia jaučiu didžiausias challenge. Ką man veikia? Variau į paskaitas ir buvo 2 paskaitos antroje dienos pusėje, kai grįžinėjau jau buvo tamsu. Taigi, dienos pabaiga, jaučiu nieko, gal dėl to, nes pirma diena šiandien tik tai. Bet jo, viskas einasi gerai, challenge vykdom. Nebuvo momento, kad būtų neįdomu, nes šiandien gan užimta diena buvo ir dabar neužilgai eisiu miegot. Gal dar paeditinsiu šitą video biškį. Ir jo, viskas gerai. Antra diena, nuvariau paskaitas, išvežiau šuniuką į lauką. Aš šiandien nieko nevalgiau, o jau yra 4 valandos, todėl varysiu dabar tuoj pavalgyti. Tiesiog neturėjau laiko, truputį pramigau, nes labai ilgai neužmigau ir nespėjau pavalgyti pusryčių. Va, 2 problemos, kurias irgi tvarkysiu, tai yra dieta. Šiaip su dieta viskas kaip ir gerai, bet su miego režimu tai va, vakar anksčiau kėliausi ir anksčiau nuėjau miegoti, bet vis tiek labai ilgai neužmigau. Ir tiesiog taip gavos, bet šiandien vėl bandysim. O anksti nueiti miegoti, žiauriai padeda tas faktas, kad nežiūriu jokių social media. Tiesiog nebūna ką veikti, ten padarai kokius savo darbus ir tiesiog nebežinai ką veikti, tai eini miegoti. Tai tikrai žiauriai geras dalykas, tikiuosi pavyks režimą taip susitvarkyti. O socialinėm medijom problemų kaip ir nėra. Iš tikrųjų gal blogą savaitę biškį išsirinkau, nes yra daug reikalų, ar tai egzaminų sesijos, tiesiog pilna visokių reikaliukų. Jeigu nebūtų ką veikti, gal būtų didesnis potraukis naudoti socialinę mediją. Bet kai ant tūliko reikia sėdėti, tikrai žiauriai nėra ką veikti. Nežinau, ta prasme, gal reikia kokiom šaškiam žaist, aš neįsivaizduoju, gal reikia nusipirkti tą mini golfo setą, kad moliuką mušinė. Tai kol valgiau, įsijungiau Andrew Huberman podcastą pažiūrėti. Vienas įdomus dalykas, kadangi aš leidau savo žiūrėti edukacinį kontentą, tai iš tikrųjų gaus toks efektas, kad aš produktyviai leidžiu laiką, kai aš darau kažką, galim sakyti, smagaus, nežinau, dopamino duodančio. Nes, pavyzdžiui, kol valgiau, aš būčiau žiūrėjęs kažkokį slop, kažkokį gaidį visišką. O dabar pažiūrėjau podcastą, kur buvo visai neblogos informacijos ir realiai daug ką išmokau ir tiesiog gavos, kad edukacinis kontentas dabar smagesnis pasidarė dėl to. Tas gerai. Varau džimą. Mes turim savo viziją, kubiliam stumėm baisiai. Mums reikės tie Euroviziją, fanėra kelti mano misiją. Spėkit, dar vakar kažką nufilmavau. Visą dieną buvau užsiėmęs, šiandien irgi visą dieną užsiėmęs. Visiškai nėra jokio challenge. Kas šis per video? 50-50 šansas. Tai šiandien jau šeštadienis. Vienas geras dalykas, tai kad pagaliau susitvarkiau miego režimą. Miegu kaip Lil Baby. Kai atsikeliu ryte, iškart varau į lauką, kad gautų saulės šviesos. Kai reikia atsikelti ant žiauriai anksti, kokią 6-7, tai dar būna tamsu, bet kokią 10 valandą išlenda saulė, tai varau į lauką, jeigu yra tokia galimybė. Ir tada vakare labiau norisi miego, tai šitą irgi podcast'į išgirdau. Tuo pačiu dabar norėčiau greit papasakot, kaip aš vis gavau įkvėpimą šitam challenge'ui. Tai vieną dieną darydamas savo daily doom scrollą pamačiau tokį reelsą, kur buvo parodyta keletas video, kurie pakeis tavo gyvenimą. Ir ten tiesiog buvo vienas video, kuris mane sudomino. Nežinau, ar jis iš savęs galėtų pakeisti gyvenimą, bet
tiesiog kažkaip suteikė man motyvacijos. Ir jis tiesiog buvo apie tai, kaip smegenis pailsi ne nuo ten gulėjimo ir teliko žiūrėjimo ar skrolinimo, o nuo tokių dalykų kaip tiesiog buvimo lauke, gamtoj, sporto, pirčių baseinų ir taip toliau. Ir tiesiog pagalvojau, kad man irgi būtų naudinga pailsinti savo galimai truputį perpausias smegenis. Šiandien atsikėliau, su Muchtaru išėjau į lauką, nuvariau džimą ir tai baseiną irgi. Ir ką dar galėčiau pasakyti, kad pasidarė žymiai smagiau daryti paprastas kasdieninės užduotis, nes pavyzdžiui, kai darai pusryčius, tavo mintis nėra tiesiog, oi, kaip greičiau padaryti pusryčius, kad eit scrollint. Būna labiau, kaip sugalvot atmazą baig šitą challenge. Ne, iš tikrųjų mintis tiesiog būna ramios, ten kaip pasidaryti skaniau pusryčius, ar tiesiog ką vėliau veiksiu, planuosiu ir tiesiog viskas yra žymiai ramiau. Nėra tokio skubėjimo jausmo, kad kažką misiautini, kai vėliau tiesiog eitum scrollint ar žiūrėt. Žymiai ramiau pasidaro smegenims tiesiog, bet viskas nėra tik vaivorykštės ir vienaragiai. Atsirado ir sunkumų. Samoškis įkėlė naują video. Jo, tai realiai ką supratau iš šito challenge'o, tai kad kai jis baigsis, aš vis tiek stengsiuosi nenaudoti social media, bet tiesiog pradėsiu žiūrėti Samošką. Liko tik šiandienos vakaras ir rytoj ir tada vėl galėsim turėti 8 valandas screen time. Tai jau sekmadienis, paskutinė diena. Šito video verdiktas būtų, kad visiems labai rekomenduoju šitą išbandyti. Sutaupiau žiauriai daug laiko, susitvarkiau miego režimą, žiauriai daug pasidariau ties savo projektais, ties universiteto darbais. Pasidarė tiesiog smagiau daryti paprastas užduotis, eiti į džimą ir panašiai. Šiaip galvoju neužilgo padaryti visišką dopamino detoksą. Tai kai visiškai nedarai veiklų, kurios sukeltų stipriai dopaminą. Tai apart darbų tikslų visiškai nesinaudoji telefonų, kompų, nesiklausai net muzikos, ką aš dabar dariau, kol jau į džimą pavyzdžiui. Nes techniškai galima tiesiog atsisusos muzikos klausytis. Tada nevalgyti jokio junk foodo ir panašiai. Tai būtų įdomu pažiūrėti, kaip tada man sektus. Bet dabar ateina šventės, tai nelabai noriu tą daryti, tai pažiūrėsim ir jo. Sakai, žinai, visas žvaigždės